Crap, žaltys, nemažiau. Sveiki, šiandien pakalbėsime apie kompiuterį stalą, žaidimų vairo stalą, sakant iš lietuvių kalbos išvertus. Tai va, pavyko sukonstruoti tokį staliuką, žinau, iš toli ar matosi, pašviesim. Čia ir mygtukai, čia PlayStation antram, skirtas ten trečiam TV kvien žaidims. Kaip mato, tiksas, kvadratukai, visi apvali trikampiukai ir L2. Ir startas mygtukai, ten matom, ten trys režimai galima pasirinkti. Truputį nesufokusuoja. Analogas, digitalas ir teach mokomasis. Taip pat čia dar keli mygtukai valdymo. Ir pats vairas. Ir pats vairas akinėjas. Taip pat yra pedalai. Ir kaip matote, pedalai varyti, aišku, truputį taip biškį nusibrocina viskas. Tai va, žiūrim, kaip čia atrodo šviršaus. Šviršaus truputį rankinį netaip esu dasukęs, bet niekaip neprisiruošiu atsisukti į atgal. Šitas turėjo būti iš kitos pusės, turėjo būti čia, tas turėjo būti čia. Nu, kartais visko būna, kaip sakant, pirmas blinas biškį prisvilęs. Ir čia jūs galite šitas mygtukėlis, jūs galite reguliuoti aukštį. Jūs galite dasikelti tiek aukštai, arba nusimažinti žemiausiai, arba pasidaryti per vidurį ir užsifiksuoti. Ir šitas laidas jungiasi į PlayStation 2 į rankinėlių lizdą. Ane. Ir šitas blokelis jungiasi, nežinau, ar matosi gerai, ar negerai. Šitas jungiasi į razetę. Rupužokas nepasiduoda. Tai va, su šito laidu mes jungam į razetę. Jungam į razetinę, kad paduotų maitinimą vairui. Čia biškį jau iškrito kažkas. Paduotų maitinimą vairui, kitaip vairas nelabai tiesisoks, iš vis nesisoks. Ir kas čia daugiau. Kaip matot, truputį biškį pritvirtinau visokį šūdą. Biškį šituos visokius, sakykime, dėjau tuos, sakykime, laidų tvirtinimus. O čia irgi pačias plokščias su metalinė konstrukcija. Kampus dėjau iš spinto, skirtų spintoms teoriškai. Ir biškį ir pridulkėjęs, ne, skladelį, kai būna tame žalty, kaip į lietuvių kalbą išvertus, tai palėpė jo. Ir gali aš parodyti čia biškės iškirpęs iš šono, kaip atrodo. Šono va taip va atrodo, iškirpimas, aišku, čia toks tininginis jau gaustas vairas. Kaip matot, vairų stalas tokie tarpai gavos automatiškai, nes reikėjo dydį keisti, ten iš pradžių visas plokščias studijau, paskui antrą kartą reikėjo jau žiūrėti viską turkingai daryti. Ir čia išpjojau šitas skylės, aišku, kažkiek iš grožio, kažkiek dėl grožio, kažkiek dėl svorio, kad būtų lengviau nešiuotis. Šitą vairėlį, aišku, būtų įdomi pasižiūrėti, kaip jis veikia. Bet šiuo metu neišėjus pasižiūrėti, kaip jis žaltys veikia. Tai va. Tai va, toks mūsų tas vairas. Ir čia yra daug tų jungčių. Viena jungtis, kita jungtis. Vienas pedalą jungis, kitas rankinis. Ir čia tas maitinimo blokas šitas jungiasi ant šito. Tai va, toks vairelis. Man reikėjo dviejų vakarų, tai biški. Pasidarbuot, pats vairas ne 10 eurų da kainavo. Toks seną trantą kažkas pardavė. Norėjo atsikratyti. Nu, veikia ant VRC realis. Nepasakys dabar, ketvirts berods. Ten gana sunkokai veikia, paskiau Minai Club 2 žaidimas veikia. Paskiau
Ir su Destruction Derby, ten su bolių kautinėm irgi šitas vairas veikia. Su Twisted Metal berods atbulinis neveikia. Viskas veikia, išskyrus, sakau, pagrindinis dalykas. Jei nori apsisukti nelabai. Atbulinį varyti kažkaip. Tai va, tokie dalykai. Tokie dalykėliai. Kur pradėjom važiuoti? Jau važiuojam. Ką apžaltys, nevažiuoju. Ką čia ir kur tu žalti? Na, pradėjom važiuoti. Kažkur už nevažiuoju. Kas čia ir yra? O dabar pradėsim važiuoti. O karaun. O karaun. Iš pastilintų žaltį. O to žaltys, kas yra? Važiuojam, važiuojam, iš pastilinsim. Rupu, važiuok, važiuok. Jo, varom, varom, varom. Kaip reikia. Jo, gerą, gerą, dodam, dodam, dodam. Dodam, raunam, raunam. What are you doing, what are you doing? Žaltys, jau sok, jau dedam. Ja, visą rauną. Ak, tai žaltys, jau įmovė kažko. Kažkur įrovė. Kažkur čia važiuom. Nu, žaltys. Rupu žuoks. Tenšina, tenšina. Nu, sakau, neįmanom su šito žaidimu. Šito žaidimu kažkur važiuoti. Kas čia ryko žaltys? Jok, tai žalty. Kažkas čia ir. Ok, ok. Nu, varom, varom. Kas čia ir žalty? Rupu žuoti. Su visas meniu varom. Su visas ekranas. Jok, tai žalty. Nu, tai čia trantalitiškai važiuoju. Ką važiuoju, taip čia šia. Kažko čia važiuoju, ne ten kurie. Nu, iš šios rupų žoks. Nepadodams gazus. Važiuok, važiuok, kur čia stovi? Nu, stovėk, berekno. Varom, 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 varom. Nežinau, kažko sunku ką. Pabandysim teisę išvažiuoti. Kuo tu čia gali išvažiuoti teisę, čia nesamoniškai. Jau, okei, okei. Varom, varom, vien kart, išvarysim tau posėk. Ką, šeiriko žaltį. Rupu žuoj, nevažiuoj. Žaltys, nulūš, tai jau, svoja. Rupu žuoks, nepasidovan. Kažko, jau įsitrinkia, kažko. Rupu žuoks, nikap ne. Wrong way, rodo viskas. What are you doing, what are you doing? Nu, vien kartu išvažiuosim. Jau, gerai, jums gerai. Jau, kad ir išmoka važiuoti. Jau, beveik, ruoju aš tave. Tu rupu žuok, nevažiuoji. Varom, varom, dedam gazą. Čia gazą įspausti, kad čia reikia atbalin dėti. Kažkur išgesa, tas trantalas. Ei, ruoju, kažkur vėl. Sakam, sakam, sakam. Ne, šūdų, šūds, ne žaidėms. Ne, žiūrėč, bandom, kad žaidėm. Nu, pradėsim, pausivairuosim. Kaip žaltys, jis eina, ruoju. Varom, varom, varom.
Su šito geriau važiuoju. Varom. Sausam kamerom. Koks žaltys, skaniai raučia. Varom. O, žaltys biški rojo. Tik trandal mašintą turėjom. Varom. O, kaip normalią duodą, ne? Šūdas. Steik yra jau kažkur. Kaip žaltys sakiniečiai. Gana neblogai. O, žaltys nepastebėjo. Tai va, toks ir žaidimoks. Buvo vienas iš geriausių tas laikais lenktynių žaidimų. Kažkas panašaus kaip Need for Speed'as. Mašinas ten visais naujasnis gaudavo. Plius vienas arkadinis toks lenktynių tik žaidimas. Jis būdavo šviesas. Tokios iš dangaus šviesas. Palietas checkpoint'ai. Tokį palietas checkpoint'ai turėjo važiuoti. Geltonį dažniausiai braudojo. Ir ten gaudavo automatiškai geresnį mašiną. Dabar pat trančiausiai. Valdymas jau geras. Valdymas geras, nėra kur sakyti. Aišku, reikia išmokti. Išmokti varyti. Na tai va, toks žaidimogas, Minai Klubas antras. Jau yra ten dar naujasmi Minai Klubo. Dėkui, kad žiūrėjot. Žiūrėkit, kaip tas video jį patiko. Ir neužmirškit prenumeruoti. Subscribe for more. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I'm